epizodas 2. Jo. Testinam savo Winter Beaterį roges. Ant ledo. Gerai varėm. Lūžo 2-3 sykius jau vėl. Dvirinta, stiprinta. Reikės vėl daryti taip pat. Jo, nes lūžo vėl. Net nebeužsilenka normaliai. Patyrė daug ko. Smūgių, atakų. Buvo galas dropintas netgi. Iš vis atrodė kaip... Mėšlo krūva iš tikrųjų. Jo. Lūžo viskas, kas tik galėjo lūžti iš tikrųjų. Kad poro vakarų garažėrijos jau sveikos. Jo, vėl viskas gerai. Kas yra labai keista. Tai... Bandysim tęs toliau. Tvarkysim vėl, šersim vėl, čiuošim, krisim vėl, laužysim vėl. Vėl. Ir vėl taisysim, kol nebebus įmanoma. Su mūsų gebėjimais viskas įmanoma iš tikrųjų. Jo. Tai ką, laukit naujus serijos. Arba ne. Arba ne. Davai.